Pirmas treniruotės, bet komanda dar ne visa, kaip suprantama, ar ne? Ar dar daug darbo laukia rinkoje? Komanda ne visa, bet laukiame antradienį atvykstančio Sylai ir ieškome dar vieno žaidėjo po krepšių. Vieno, ar ne? Buvo iš tai gal trys žaidėjai paaiškinti? Taip galvojome į situaciją žiūrėdami. Norim treniruotėse pasižiūrėti kai kuriuos žaidėjus, kaip jie atrodo treniruotėse, kaip į sistemą įeina, kokiam jauniem gal ir duoti šansą. Ir dar pasilikti ateityje tokią poziciją, kad galėtume, jeigu reikalas būtų, pasistiprinti. Bet šiuo metu ieškome didelio žmogaus po krepšių. O kokio stiliaus vidurio polėjo konkrečiai daug mašies, kad ką jis turėtų daryti, kad pritaptų prie ryto sistemą? Čia vienas dalykas yra, ką mes norime, o kitas dalykas, kokia yra rinka. Yra keletas kandidatų ir yra kandidatai skirtingo tipo žaidėjai. Tai yra, ar tai būtų penktas numeris, kuris visiškai po krepšiu ir turėtume truputį žaisti kitokį krepšinį nei norime, arba apsispręsti turime, gal tai būtų žaidėjas, kuris būtų žymiai dinamiškesnis ir atvertų mum daugiau galimybių žaidime. Tai sprendimą turim priimti ir, manau, priimsime greitų laikų. O prie ko linkstat labiau? Ar neturit echodą, turit kairį, pakankamai panašus planas žaidėjai, tai galbūt linkstat to dinamiškesnį variantą? Sakau, čia vėl žiūrime, renkame dabar visą informaciją apie žaidėjus ir čia, manau, gali nuspręsti kažkokia bloga informacija kito žaidėjų naudai. Taip kad dar dabar tas klausimas sako. Ant popieriaus dabartinė Ryto sudėtis atrodo labai atletiška. Ferrellas įspūdingas ir šuolis, ir šiaip atletiškumas Kreimeris, Satanas. Kaip turėtų atrodyti Ryto žaidimas atletiškai sezoną? Tai to ir mes ir norime, kad būtume gan atletiška, gan mobili komanda, pirmiausiai sugebanti žaisti gerai gynyboje. Ir nuo tos geros gynybos norime tų nemažai greitų atakų, nemažai atakų tom pirmom sekundėm, kada dar priešininkų gynyba nėra pasiruošusi. Taip kad norime būti komanda, kuri esame universali, tiek gynyboje, tiek puolime, tai užtat ir žaidėjų ieškojame tokių. Ferrellas yra jaunas žaidėjas, tai yra tik pirmasis jam profesionalus sezonas, savotiška tokia tai kaip ir katėmai išėjo. Ko tikitės iš jo žaidėjo, koks jis yra ir ką gali atnešti man? Čia kaip ir kiekvienam žaidėjui amerikiečiui, kuris tik yra po universiteto, pirmas tas sezonas Europoje ypač, tai reikia laiko prisitaikyti, mes tos kantrybės tikrai turėsim. Man tikimės tikrai iš jo, kad ta adaptacija nebus jiems sudėtinga, nes universitetas yra tas, kuris žaidžia tokių daug europietiškų situacijų, tą tokį europinį krepšinį galima pasakyti, su daug perdavimų. O jis yra kitokio tipo žaidėjas nei Krisas, kuris tikrai yra pavojingas nuo tritaško linijos ir kuris tikrai yra neblogas kūrėjas. Taip kad jam reikės laiko faktas prisitaikyti, bet sakau, čia mes esam kantrai. Jūs asmeniškai komanda grįžo po šitos tokios pertvarkos. Akivaizdu, kad pasikeitė daug dalykų šiame klube, ar ne? Na, tai faktas. Salė ta pati, krepšinio aikštelė nepasikeitė, taip kad tie dalykai, kurie yra aplink klubą, managementas, personalas, tai yra pasikeitę, bet čia, manau, mūsų darbė tai yra normalu. Jūsų pačių laukia išbandymas toks ir rinktinė, ir klubą treniruoti. Kaip tikitės tą suderinti? Viskas yra suplanuota ir viską suderinsim tikrai be problemų. Kalbant vienai klubo tikslus, iš tikrųjų, kokie bus galimi aukšti patys pagrindiniai sezone? Aš manau, kad klubo vadovybė tikrai uždeklaruos tos tikslus labai labai greitai, oficialiai, tačiau patys suprantate, kad tai yra klubas, kuris visada kelia aukščiausius tikslus. O mes kaip komanda, mes taip, klubo vadovybė kelia tikslus, o mes turim būti susikaupę tik tai sekančiam rungtynėm. Ir manau, ta tokį tą mentalitetą privalom turėti, nes negalim galvoti, kas bus ten ar po savaitės, ar po mėnesio. Mes paprasčiausiai turim būti maksimaliai susikaupę sekančiam rungtynėm. Tai ir darysime.
grįžtant prie vidurio polėjo paieškų, kiek atsižvelgiama į tą faktą, kad Martynas Echodas yra lygiai kylantis žaidėjas, jis jau praėjusiu sezoną turėjo tikrai neblogo. Kiek galima tikėtis, kad tas naujas žaidėjas galėtų paveikti jo kažkokį vaidmenį iš tai minutės, ar galim tikėtis, kad Martynas jau pasiruošė žaisti lemiamas ketvirto kėlinio minutės? Mes tikrai daug diskutavome tą temą ir tikrai esam patenkinti jo darbu ir visą vasarą ir progresu praeitą sezoną. Ir patys labai gerai suprantam, kad mes pasirašydami tokį tikrą penktą numerį, mes atimsime iš jo minutės ir faktas, kad tas progresas gali sulėtėti, ko mes nenorim. Mes matom tai kaip klubo žaidėja, kuris ateitie žaidėjas yra ir tikimės, kad jisai žais ilgai klube. Tai užtat ir tai tie pliusai, minusai ir yra dedami vienoje kitoje pusėje. Tai užtat ir turim apsispręsti, kas būtų geriausiai ir mum komandai, žaidėja mes mum dabar komandai ir tas naujas žaidėjas, kuris atvyktų, kad irgi turėtų labai aiškią rolę. Kiek pavyko prisikviesti žaidėjų, kurių sąrašą buvo sudarę per sezoną? Tas sąrašas yra sąrašas, jisai buvo kintantis, galima sakyti. Buvo žaidėjų, kurių norėjom pasikviesti, tačiau buvo komandos, kurios galėjo pasiūlyti geresnės sąlygas, finansinės, ir jie pasirinko gal kitus variantus, bet manau prie tų trečių, ketvirtų opcijų ir išsisprendėm tas klausimus. Pirmiausia, norim pradėti treniruotis ir žiūrėti, kaip jie atrodo pačioj sistemoje, aikštelėje prie kitų žaidėjų. Vis tiek svarbiausia yra tas, kaip jauni žaidėjai sugeba adaptuotis sistemoje ir kaip jie sugeba prisitaikyti prie esamų žaidėjų. Tai čia, manau, žiūrėsim ir priimsim sprendimus. Patys suprantam, kad Margeris yra žaidėjas, kuriam dabar reikia žaisti, gal ir daugiau minučių žaisti ir čia jam yra pagrindinis tikslas, Aistis, bet matome jį, kad žaidėjas, kuris gali padaryti tikrai šuolį kažkokį savo karjerą ir savo žaidime, tai suteiksim jiems šansus ir žiūrėsim, priimsim sprendimą. Ten iš mūsų galvų kabo rytas ir gali plakatės, ar ne, kaip žaidėjai gavo į tuos visus istorijus ir kitas dalykas, ar nauji žaidėjai atėjo į komandą, supranta, koks spaudimas plekė šį klubą laimėti titulą, kurio ilgai jau nelaimėjo 7-8 metus? Taip, visi tą supranta ir tikrai ačiū ir galim, kurie atėjo nuo pačios pirmos treniruotės tą parodė, tą palaikymą, kuris ir treniruotėje buvo, ir bus per rungtynės, ir ne tik namų, bet ir išvyko. Gal tie žaidėjai, kurie čia žaidė, jie paaiškino rūbinėje aiškiau viską, tai parodo, manau, žaidėjam tokia yra ir atsakomybė, ir tikrai malonumas, manau, žaisti klube, kuris kelia savo aukščiausių tikslų. Rytinė kursas rugpjūčio pabaigoje, treniruosis čia koks sąlygos? Taip. Tai 4 treniruotės per dieną, tai dėsite vieno šviesos nematyti. Reikės bus ir 4. O kaip iš tikrųjų planuojant paskirstyti laikas ar jėgas? Viskas yra suplanuota paskirstyti.